avinėlis pasipurtė, pribirėjo dovanų. Imk ir neškis visą kraitę. Švesk su Baltikum kartu. Juk dabar skaitmeninė TV ir spartusis internetas tik už 49 litus visą sutarties terminą. Baltikum. Visą kraitę dovanų. Pirmadienio gruodžio pirmos dienos Jurbarko žiniose matysite. Ieškantys kalėdinių dovanų ne tik sau, bet ir visai šeimai kviečiame užsukti pas mus į Baltikum TV. Rajonų politikai susikibo dėl pritarimo jau pasirašytos bendradarbiavimo sutarties pasirašymui. Sužaistas penktasis Jurbarko krepšinio lygos ratas. Nenumaldomai artėja vienos iš gražiausių metų švenčių – kalėdos. Ir kiekvienas iš mūsų jau pamažu pradedame galvoti apie tai, ką savo šeimos nariams ar artimiesiems padovanoti, kad jie džiaugtųsi ne vieną dieną, ne mėnesį, o galbūt visus metus. Jeigu trūksta idėjų, mes galime padėti. Uždaroji akcinė bendrovė Baltikum TV paruošė visą glėbį pačių geriausių pasiūlymų, kurie pradžiugins ne tik tuos, kuriems juos dovanosite, bet ir jūs pačius. Į vieną iš šiuo metu pačių populiariausių dovanų mes supakavome spartųjį internetą ir skaitmeninės televizijos pagrindinį paketą. Ir visa tai vos už 49 litus per mėnesį, arba kaip jau tapo populiaru sakyti, 14 eurų ir 19 euro centų. Prie šios dovanos mes dar pridėsime ir vieną dovanėlę, kurią jūs patys galėsite įsirinkti net iš keleto pasiūlymų. Jeigu jums ši dovana pasirodys per maža, galėsite rinktis ir kitą, kainuojančią 65 litus arba 18 eurų ir 83 euro centus. Šiame pakete jūs rasite spartųjį internetą, skaitmeninės televizijos pagrindinį paketą bei Raiškė televiziją. Norėdami dar labiau pradžiuginti savo artimuosius, mėgstančius gūdžiais žiemos vakarais jaukiai įsitaisyti prie televizoriaus ar panaršyti internete, jūs jiems galėsite į namus parnešti dovaną, kurioje šalia sparčiojo interneto ir pagrindinio skaitmeninės televizijos paketo dar yra įdėti ir visi teminiai paketai. Ir svarbiausia, jog visa tai tik už 99 litus arba 29 eurus ir 67 euro centus per mėnesį. Na, o prie šios sumos pridėję dar 10 litų arba 1 eurą ir 90 euro centų, jūs savo namuose turėsite dar ir Raiškė televiziją. Visas šias dovanas gali pasirinkti tiek nauji, tiek jau ir esami uždarosios akcinės bendrovės Baltikum TV klientai. Visą šią išsamią informaciją apie minėtas dovanas, sąlygas bei kitas šiuo metu vykstančias akcijas ar pasiūlymus jūs galite gauti užsukę į uždarosios akcinės bendrovės Baltikum TV klientų aptarnavimo skyrių esantį Jurbarke Vytauto didžiojo gatvės 23 numeriu pažymėtame name. Primename, jog jūsų patogumui klientų aptarnavimo skyrius dirba nuo 9 valandos ryto iki 18 valandos vakaro, pietų pertrauka nuo 13 iki 14 valandos. Taip pat visa informacija yra teikiama telefonais 8447 713 17 arba 8700 555 400. Penktadienio lapkričio 28 dienos Jurbarko žiniose rodėme reportažą, kuriame pasakojome apie Jurbarko rajono savivaldybės, Kauno rajono bendruomenių sąjungos, Kauno regiono aplinkos apsaugos departamento, aplinkos vadybos ir audito instituto, Dainių kaimo bendruomenės ir uždarosios akcinės bendrovės Dainiai pasirašytą bendradarbiavimo sutartį dėl nemalonių kvapų mažinimo Dainių fermų komplekse. Šioje sutartyje visos ją pasirašiusios pusės prisėmė tam tikrus įsipareigojimus, kurie, kaip teigiama, padės sumažinti ilgus metus visus jurbarkiečius ir aplink miestą gyvenančius žmonės, varginančius nemalonius kvapus, sklindančius nuo Dainių komplekso ar nuo laukų, kurie laistomi iš čia išvežamomis srutomis. Praėjusios savaitės ketvirtadienį vykusiame Jurbarko rajono savivaldybės tarybos posėdyje rajono politikų buvo prašoma pritarti tokios sutarties, kuri, kaip minėjome, jau buvo pasirašyta lapkričio viduryje pasirašymui. Svarstančiai siūlymą posėdžio metu kilo nemažai diskusijų, ne vien dėl savivaldybės administracijos prašymo pritarti jo pasirašytai bendradarbiavimo sutarčiai, bet ir dėl joje esančių įsipareigojimų. Interviu Jurbarko žiniams metu meras Ričardas Juška džiaugėsi, jog pasirašius šią sutartį atsirado galimybė savivaldybė prisidėti
prisidėti prie šios ilgus metus kamuojančios problemų sprendimo. O labiausiai rajono valdovo džiugino aplinkos apsaugos departamento įsipareigojimas savo lėšomis atlikti valstybinę laboratorinę kontrolę, matuojant amoniako koncentraciją aplinkos ore fermų komplekso daromai taršai nustatyti. Sutarty yra visa eilė įsipareigojimų, tiek UAB Dainiai įsipareigoja, tiek departamentas įsipareigoja ir ypač kas mums aktualu Jurbarko visuomenė. Jeigu mes taryboje kalbėdavom iš kur gauti lėšų matavimam, kurie brangiai kainuoja, tai pats departamentas įsipareigoja 2015 metų birželio, liepos ir rugpjūčio mėnesiais atlikti valstybinę laboratorinę kontrolę, matuojant amoniako koncentraciją aplinkos ore fermų kompleksų daromai taršai nustatyti. Uždarosios akcinės bendrovės Dainiai direktorius Kasparas Jurevičius pasirašydamas šią sutartį įsipareigojo iki kitų metų sausio 15 dienos pateikti institutui duomenis apie sausio 1 dienai turimus fermų plotus, gyvulių skaičių bei sukauptos kyslo mėšlo kiekius kas mėnesį per 2014 metus. Ateinančiais 2015 metais nuolat vykdyti kiaulių fermų įrangos ir gyvulių higienizaciją, naudojant specialias probiotinės kompozicijas pagal Lietuvos Respublikos Žemės ūkio rūmų parengtą rekomendacijas. Probiotinės kompozicijos bus naudojamos kartu su pašarais bei apdorojant skystą mėšlą stacionariuose rezervuaruose. Išgirdus apie tokius bendrovės įsipareigojimus, opozicijoje esantys rajono politikai tikino turintys informacijos, jog probiotikai Dainiuose jau yra naudojami keletą metų, tačiau jokio teigiamo efekto nedavė. Probiotikai į pašarus jau yra dedami eilę metų, tai dabar aš nelabai suprantu, kaip čia bus. Ta norma padidys dvigubai ir keturgubai, kad tų kvapų nebūtų pagal šią sutartį. Ar kaip čia bus? Apie tai, jog probiotikai šioje bendrovėje jau yra naudoti. Ir anksčiau yra kalbėjęs ir posėdėje nedalyvavęs, ko gero vienas iš didžiausių kovotojų su Dainių kompleksu dėl nemalonių kvapų, Jurbarko rajono verslininkų organizacijos pirmininkas tarybos narys Gintaris Toškus. Atremdamas tokius argumentus rajono meras tiek posėdžio metu, tiek ir kalbėdamas su Jurbarko žiniomis tikino, jog probiotikai buvo naudojami tik epizodiškai, tai yra keletą kartų, todėl ir nedavė norimų rezultatų. Jie buvo naudoti, bet tai nereiškia, kad buvo naudojami pastoviai. Dabar šią sutartimį įsipareigoja naudoti pastoviai. Tai didžiulis skirtumas. Ar epizodinis naudojimas siekiant įsitikint, ar jie padeda ir mažina tų kvapų koncentraciją, ar bus pastoviai naudojama. Tai didžiulis skirtumas ir manyčiau, tai didžiulis žingsnis į priekį. Dar viena Gintarius Toškus bendražygė kovoje su šia problema tarybos narė Zita Sorokienė posėdžio metu merui atvirai rėžė, jog šios sutarties pasirašymas yra ne kas kita, o politinis priešrinkiminis triukas. Ir piktinosi, jog ilgus metus rajono valdžia teigusi, kad negali kištis į privačios bendrovės veiklą, dabar ne tik kad pati ėmėsi iniciatyvos, bet ir visą tai dar įvėlė tarybą. Meras absoliučiai nekreipdamas dėmesio į reikalavimas, neduodamas atsakymą, nedalyvaudamas tose susitikimuose arba dalyvaudamas išnekėdamas, kad tikrai nieko nepadaryti, nuvažiavo susitarė su aplinkos, vadybos ir ten instituto, audito institutu. Aš pasidomėjau, kas tas institutas yra. Tai yra viešoji įstaiga, tas pats, kas Kretingos maistas, kurioje yra keturi asmenys, pagal mane ten dirba nedaugiau, sukurta pramoninkų konfederacijos, valstybės kapitalo ten nelašo. Nuvažiavom, susiradom, padarėm su Kauno bendruomenės ponu Radu, kuris, kai mes jam pasakėm, kad yra kelios fermos, kai mes pasakėm, kad naudojam probiotikai, kai mes išaiškinom patys, pasakė, man niekas nieko nesakė sutarties pasirašymo metu šito dalyko. Ir mes sudarinėjom sutartis lengva ranka, lengva rankelė. O dar paskui pristatydėdamas merė šnekėjot, kad man skambino Kauno Rado, ten. Mes pasitiram šiandien, tai taip, gerbams Gintaris pasiskambino, kalbėjo ir su ponu Pociumi, ir su ponu Budriu, ir su ponu Rimu, ir paaiškino tą situaciją daug kitokį, negu jūs pasakėt. Taip, kad iš tiesų, gerbim tarybos norėjai, čia yra rinkiminis triukas, pažiūrėkit, koks aš geras, pradėjo mano vakar smirdėti. O kas smirdėjo 10 metų, mūsų merai visiškai vienodai. Diskusijams pasibaigus, 16 tarybos narių pasisakius už, 3 prieš ir 2 nebalsavus, buvo pritarta jau pasirašytos bendradarbiavimo sutarties pasirašymui. O kam ir kokios naudos jį duos, parodys netolima ateitis. Vakar paskutinį lapkričio sekmadienį Jurbarko Antano Giedraičio Giedriaus gimnazijos sporto salėje buvo sužaistos
penktojo Jurbarko krepšinio lygos rato varžybos. Vakar dienos susitikimus pradėjusios Girdžių ir Vilkų komandos į kovą dėl pergalės stojo nuo pačių pirmųjų susitikimo minučių. Pirmasis kėlinys pasibaigė lygiosiomis 18-18. Po antrojo į priekį įsiveržė Vilkai, trečiajame kėlinyje pernelyg arti prisileidė savo varžovus, visą ketvirtą kėlinį vėl buvo priversti kovoti dėl kiekvieno kamuolio. Galutinis šio susitikimo rezultatas 76-78 skelbė Vilkų komandos pergalę, prie kurios daugiausiai prisidėjo Elonas Pakonevič ir Edvinas Mockus. Girdžių komandoje naudingiausiais buvo Aldivinas Siriūnaitis ir Saulius Palubeckis. Antrosios rungtynės tarp ZTS Viesulo antrosios komandos ir Smalininkų vyko pagal visiškai kitokį scenarijų. Visus keturis kėlinius užtikrintai žaidė smalininkiečiai, ZTS Viesulo antrajai komandai nepaliko nemenkiausios galimybės ne tik pasvajoti apie pirmąją pergalę, bet ir nebūti sutriktiems varžovų. Skirtumas tarp laimėjusios ir pralaimėjusios komandos buvo daugiau neįtikinamas – 108-60. ZTS Viesulo antrąją komandą nuo dar didesnio pralaimėjimo gelbėjo Haraldas Bartkus ir Paulius Tamošaitis, o Smalininkų komandai Deividas Izikaitis pelnė 39, o Nitijus Janavičius 27 taškus. Jurbarkiškis LT rezultatu 66-53 privertė nusileisti Raudonę, žaidusią be savo lyderio Valdo Undraičio. Jurbarkiškis LT gretose puikiai žaidė Gytis Tamulis ir Karolis Zokas, o Raudonę į priekį vedė Maris Gvildys ir Modestas Butkus. Pačiomis įdomiausio ir daugiausia emocijų sukėlusomis vakar dienos varžybomis būtų galima drąsiai vardinti ketvirtąjį susitikimą tarp Euros ir jungtinių pajėgų vyrų. Puikiai startavusi Eura po antrojo kėlinio, jie buvo priversta vyti savo varžovus ir į antrąją varžybų dalį išėjo nuo jungtinių pajėgų atsilikdama 10 taškų. Nieko gero jiems nepavyko nuveikti ir per trečiąjį kėlinį, po kurio iniciatyva vis dar buvo priešininkų rankose. Persilaužimas ir intriga į aikštelę sugrįžo ketvirtojo kėlinio pradžioje, kai Eurai pavyko išlyginti rezultatą. Tačiau jį persverti pasisekė tik pačiomis paskutinėmis varžybų akimirkomis. Iki pabaigos, likus žaisti 3 minutės, Eurai jau pirmavo 9 taškų skirtumu, tačiau jungtinės pajėgos niekaip nenorėjo atiduoti jiems pergalės. Įnirtinga kova tęsėsi iki pat paskutiniųjų žaidimo sekundžių, kuriams ištiksėjus Eura kėlė rankas aukštyn ir į turnyrinę lentelę įsirašiusi dar vieną pergalę pakilo į trečią vietą. Priekiant savęs užleisdama tik Vilkus ir pralaimėjimų kartėlių dar nepajutusią Jurbarkiškis LT komandą. Taikliausiais vakar Euroje buvo broliai Dangyras ir Klaidas Vinkšnaičiai, o jungtinių pajėgų komandoje Povilas Valaitis ir Virgilijus Zaranka. Paskutinės varžybos tarp ZTS Viesulo ir Polerio komandų pasibaigė rezultatu 94-65 pirmąją šiame sezone ZTS Viesulo pergalę, prie kurios daugiausiai gerų žaidimų prisidėjo Tadas Rapulavičius ir Ignas Bosas. Šeštasis Jurbarko krepšinio lygos varžybų ratas bus žaidžiamas po 2 savaičių gruodžio 14 dieną. Auksas palvedo rada, aš trakantį lydeko, o gal slidus ungurys? Būk, ko nori būti, nardik internete kaip žuvis. Atsinaujinęs spartusis Baltikum internetas tik už 29 litus per mėnesį ir 100 megabitų visiems. Į visus tinklus, kur be pasuktum Lietuvoje ar užsienyje. Baltikum. Viena iš keturių eismo nelaimių sukelia vairuotojas, besinaudojantis mobiliuoju telefonu.